sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai, sveikinamės iš Vilniaus, Lietuvos edukologijos universiteto sporto salės, čia Lietuvos vyrų rankinio lygos mūšis tarp dviejų praėjusių metų finalininkų. VHC Šviesa šiandien priima Klaipėdos Dragūną, Vytautas Klinauskas kartu su jumis stebės šias rungtynės, kurios iš pažiūrios į turnyrinę lentelę lyg ir neturėtų būti pačios labiausiai intriguojančios, tačiau tie, kas domisi rankinio lygą, be abejo supranta, kad tai yra dviejų iš šių metų favoritų mūšis. Kaip ir minėjau, turnyrinė lentelėje galbūt tai dar ir neatsispindi, yra tam beje savų priežasčių, galėsime apie jas pakalbėti kiek vėliau. Dabargi situacija tokia, kad Vilniaus ekipa ginasi nuo Klaipėdos Dragūno pirmojo išpolio ir be abejo tai šansas Vilniaus ekipai peržengti tam tikrus psichologinius barjerus, įveikti Klaipėdos Dragūną, įveikti dar anksčiau vilniečiai savo varžovus, tačiau vėlgi naujas sezonas, nauja istorija. Klaipėdos klubas šiemet jau yra patyręs vieną nesėkmę Lietuvos rankinio lygoje. Apie tai vėlgi galbūt truputį vėliau po pirmųjų atakų galėsime žvilgti tos visus niuansus, įvertinti dabartinę situaciją į pusėje. Beje, sezonas čia bauda, be jokios abejonės ir tai yra 7 metrų baudinys. Baudinys, kurį net nebejoju, kad turėtų eiti realizuoti Karolis Bliuvas. Būtent jam šiemet patikėta ši užduotis ir kol kas tvarkas tiesiog įspūdingai. 23 metimai, 22 tikslus, tad su viena vienintelė klaidelė tokia serija šūvių ir dar vienas tikslus jo metimas, 1-0. Dragūnas priekė, tad net nebejoju, jei bus dar 7 metrų baudinių iš visos vartus. Be abejo, pirmas pasirinkimas bus Karolis Bliuvas, jeigu jam vis tik tai šiandien nesiseks,
Be abejo, turi kuom pakeisti jį klaipėdiečiai. Daug ten galima privardinti tų vardų. Ko gero, Žanas Gabrielis Turbauskas viena iš opcijų. Galima kalbėti ir apie Luką Juškieną. Yra, tikrai yra kam pakeisti. Tačiau kol kas, kaip minėjom, Karlis Gyvas puikiai tvarko savo krūtimis. Šviesos išpolis ir pirmasis jų bandymas įveikti varžovų gynybą. Taip pat fiksuojama bauda, tiesa, tai nėra baudinys. Tomas Bernatavičius stabdomas ne pagal taisyklės, be abejo, taktinė bauda, tad nieko. Po blogo ten nenutinka, Vilniečiai spėti apie pasyvų žaidimą, reikia galvoti apie išpolį ir ašios. Čia švapukai tyli viskas, pagal taisyklės galima tęsti žaidimą. Klaipėdiečių greitas išpolis, teks apsiriboti pozicinę ataką. Teks apsiriboti tokiu išpoliu, dar vienas baudinys. Dar vienas baudinys už Drabavičiaus. Pražanga prasižengė jis prieš Deividą Virbauską ir net nebijoju, kad dar vienas šansas Bliuvai. Taip ir yra, jisai stojasi prie 7 metrų žymos. Dar viena Jadvikovas Edmundu Pelėda ir šį kartą netikslu. Kamuolys lieka klaipėdiečiams, na, ne tiek įspūdingas buvo Vilniečių vartininkas, kiek Karolis Bliuvas šauna šalia. Ir, na, ne šalia, į virpsta, kamuolys grįžta atgal į žaidimą. Dar vienas šansas Klaipėdos ekipai. Na, Vilniečiai kol kas gynyboje stringa. Dvi atakos, du baudiniai, reiktų ieškoti tų spragų savo gynyboje ir jas kuo greičiau užlopyti. Dragūnas be abejo tom naudosi. Dragūno be abejo vienas iš privalumų. Šiandien manau, kad mano asmeninė nuomonė čia puikus Edmundas Pelėda. Vėlgi viena iš stipriųjų Dragūno pusių. Visų pirma, be abejo, yra taktinis pasiruošimas. Treneris Artūras Juškienas. Vilniečiai be atsako įvarčio. Karlis Antanavičius. Vienas, taigi manau, kad čia pabandys nustebinti savo varžovus klaipėdiečiai. Tą jie mėgsta daryti. Prisimins ankstesnių sezonų tarpusavio dvikovas. Klaipėdiečiai ir dažnai būdavo rezultatyviausia lygos komanda, o su Vilniečiais sužaisdavo. Čia puikiai žaidė klaipėdiečių vartininkas. O su Vilniečiais sužaisdavo labai nerezultatyvias rungtynes, tačiau jas laimėdavo. Tiesiog įveldavo į šviesai nepalankų žaidimą į savo varžovus ir būtent tai pasiekdavo pergalę. Klaipėdiečiai atsako tiksliu metimu 2-1. Niekam nepaslaptis, kad abi ekipos itin priklausomas nuo greito polimo. Čia Karlio Antanavičio šuvis netiklus prašo, jis teisėjų, kad būtų skirtas kamuolys viesai. Kamuolys lieka Dragūnui, bet teisėjo šiam rungtynėms Vaidas Mažika ir Mindaugas Gatelis. Stipriausia Lietuvos teisėjų pora, na, kaip ir priklauso. Vienam stipriausių ekipų, juos jie ir teisėjauja. Taigi trumpai apie tą ekipų priklausomybę nuo greito žaidimo. Abi ekipos tikrai priklausomos nuo to, niekas nebijoja, čia turėtų būti, na, mano galva, čia turėjo būti švilpukas, leidžia tą žaidimą teisėjai. Abi ekipos ypatingai priklausomos nuo greito žaidimo, Edmundas Pelėda, įspūdingas. Pirmose minutėse, tačiau man rodos, kad šviesa labiau priklausoma ir Dragūnas vis tiek šiaip ar taip yra universalesnė komanda, labiau patyrusi. Pagal amžių galbūt ar nepasakytumėm, tačiau yra tų patyrusių stiprių žaidėjų, galinčių vesti paskui. Sakyčiau, kad Dragūnas tokių turi daugiau. Daugiau pasiruošęs ir žaisti įvairiais stiliais, tad sakyčiau, kad taip, tai yra Dragūno ginklas pritaikyti tam tikrą žaidimo stilį, kuris neparankus šviesai. Galbūt neitim parankus ir Dragūnui, tačiau ypatingai neparankus Vilniaus šviesai. Čia Tomas Bernatavičius, jo perdavimas Ugenskis. Tikslus 2-2, beje įdomu bus stebėti ir Šarūną Ugenskį. Žaidė ne vieną sezoną Klaipėdos Dragūno ekipoje, tad savotiškas turėtų būti jausmas jam šiandien prie savo buvusius komandos draugus, bent jau daugumą jų. Kitas dalykas, be abejo, neblogai įsilieja Vilniaus šviesos žaidimą ir visą tai daro jį pakankamai svarbių žaidėjų, ne tik šis rankinis, tai visame sezone, tačiau šis rankinis, ko gero, taip pat. Galbūt žinos kiek daugiau nei likę šviesos žaidėjai apie Dragūno žaidimą ir pabandys tai išnaudoti. Čia puikiai žaidžia Dragūnas, puikus perdavimai ir tikslus metimas nuo linijos, Butkus pelno savo įvartį. 3-2, Dragūnas priekyje, šviesa kol kas tik lygina rezultatą, niekaip nepavyksta jam jo persverti, nors tokių galimybių buvo. Na dabar bandykime žiūrėti į turnyrinę lentelę, jeigu mums leis ekipos kol kas pašėlės. Pirmasis kelinys, nors ir ne pats rezultatyviausias, tačiau
daug bėgimo, daug metimų. Taigi Dragūnas, 7 rungtynės 6 pergalės, vienas pralaimėjimas, lygos lyderiai kartu su Kauno Granitu kariu. Šviesa savo neįprastoje žemoje, penktoje pozicijoje, 4 pergalės, 3 pralaimėjimai per 7 rungtynės. Ir na, galime konstatuoti faktą, kad abi ekipos netaip įsivaizdavo sezono pradžią. Čia koja, liečia kamuolį Tomas Bernatavičius. Greitai žaidžia Dragūnas. Geras perdavimas į kraštą. Ir labai netikslus Deivido Virbausko metimas. Taigi, sakyčiau, kad tikrai netaip įsivaizdavo savo sezono pradžią be ekipos. Apie šviesą net nėra ką kalbėti, 3 pralaimėjimai. Varsai Stronglasui, Kauno Granitui Kariui ir Vilniaus klubui. Tad iš tų, tarkim, stipriųjų klubų įveiktas tik tai Kauno Ąžuolas, KTU. Šiandien šansas atsigriebti prieš Dragūną, vėlgi nešti daugiau su maišties lentelę, daugiau maišaties ten jos viršuje. Čia puikus žaidimas gynyboje, neblogai. Šiandien žiūrisi vartose Maksimas Valiunach. Į sezoną atvykęs ekipa žaidėjas, o Dragūnas didina persvarą 4-2. Taigi situacija tokia, kad šviesa tikrai neturėtų būti patenkinta tuo, kas yra lentelė. Be abejo, tam yra priežasčių. Sėkmingas žaidimas Europoje, ko gero teko aukoti vienas tas rungtynės būtent dėl to pasiruošimo iššūkio taurėje, kur šviesa pateko tarp 16 geriausių ekipų. Grabavičius, puikus jo skrydis, įspūdingas metimas, 4-3. Taigi tą šviesos galbūt silpnesnį startą ir galima pateisinti, tačiau tikrai ne to siekia Vilniečių, čia baudinys, čia dar vienas baudinys. Ir geltona kortelė dar rodama Antonovičiams, kur rodama taip. Kalbant apie Dragūną, tas vienas pralaimėjimas lyg ir nebūtų tokia didelė problema tokioje sezono stadijoje, sužaidus beveik visą pirmąjį ratą. Tačiau tas pralaimėjimas labai jau neplanuotas Kauno Ąžuolo KTU ekipai. Stipri komanda, nieko negali primesti, tačiau mes esame įpratę, kad yra maža grupelė komandų, kurios gali veikti Dragūną. Prie tos grupelės prisijungia ir Ąžuolas KTU. Čia Bliuvas, dar vienas jo tikslus metimas ir dar kartą jisai tikslus nuo 7 metrų žymos. Beje, Karolis Bliuvas būtent dėl tų sėkmingų ir dėl tų sėkmingų 7 metrų metimų yra rezultatyviausias Dragūno žaidėjas, pelno vidutiniškai po 7 įvarčius per rungtynes, netgi kiek daugiau. Jam įkandin seka Žanas Gabrielis Virbauskas, beveik 6 įvarčiai, Laurinas Simonavičius, čia beje Valdas Zarbavičius, dar vienas įvarčius, 5-4. Laurinas Simonavičius, Lukas Iškienas, pelno po 3,5. Daugiau nei po 2 pelno, dar 4 žaidėjai, dar 5 žaidėjai, tad įprastas Dragūnas, daug žaidėjų galim įmesti ir nieko naujo. Ir sakyčiau vėlgi, tarp tų visų rezultatyviausių Dragūno žaidėjų galime rasti ir labai nemažai rezervo, kad ir paimkime tą patį Lukas Simeną, kuris išsiųskai pelno po vieną įvartį. Taip turėjo rimtų traumų Lukas Simenas, tačiau atsigauna, pradeda žaisti ir tipai bus vis naudingesis ir net nebejoji, kad jo vidurkis tik kils ir pelnys į savosius įvarčius, kurios kai kurias augdinės negaričiausius skaičiuosime ir dešimtimis. Dragūnas vėl atsako tikslių metimų, 6-4. Keliamės į kitą pusę, žvilginkime kaip jis su šviesos lyderiais. Na, čia nieko naujo, šviesa visuomet turėjo labai aiškiai išreikštus favoritus. Čia geras perdavimas, švilpukai tyli, turėtų būti šalinimas. Taip, tą ir norėjo pasakyti, kad tęsti žaidimą gal ir galima, tačiau ten tikrai buvo neleistinas veiksmas ir Lukas Simėnas keliauja ant solelio. Dragūnas lieka su 6 aikštės žaidėjais. Na, su 6 žaidėjais iš vis net nebijoju, kad vartininkas gali būti pakeistas. Aikštės žaidėjai mėgsta tą Dragūnas. Taip, keičiasi dabar Dragūno vartininkas. Dragūnas žaidžia tuščiais vartais, Vilniaus Šviesa turėtų tą žinoti. Na, grįsime prieš visos savo kitvasų žinėjai, galbūt po šio išpolio bandys be abejo tiek ištesti šią ataką klaipėdėčių tam, kad na, kuo ilgiau tektų žaisti mažumoje. Ako atsiprašau, kad kuo trumpiau tektų žaisti mažumoje, būtent gynyboje. Laikas be abejo tiksi, kamuolys klaipėdėčių rankose. Iškieno šūvis netikslus, Edmundas Pelėda per visą aikštę ir čia Lukas Iškienas. Laukia, blokuoja tą metimą ir vėl klaipėdiečiai su 6 aikštės žaidėjais.
Taigi trumpai apie Vilniečių polimą, visuomet ten buvo aiškus lyderiai, taip yra ir šeimet Valdas Darbavičius ir Kalis Antonavičius. Po šešių su pasivarčia, meto per rungtynes, toliau ten ir Šarūnas Sugenskis, Artūras Švilpa, Kalis Antonavičius, Tomas Bernatavičius, Tadas Rasakevičius. Na, gausybė žaidėjų, kurie gali net nevėliose rungtynėse būti lyderiais, ištraukti savo ekipą, tiesa jų vidurkį kiek žemesnė. Tačiau vėlgi, tai yra rezervas, ypač be jeigu kalbėsime apie Tomą Bernatavičių, viso labo du sukus įverčio per rungtynės, gerokai geriau gali rungtyniausiai žaidės, gali būti gerokai naudingesnis savo ekipai. Na ir be abejo, ekipas tikis, kad jie neišduoti ginklai antrą sezoną pusėje, o ypatingą kintamosiuose pradės veikti neužsikirsdami. Čia klaipėdiečiai įspėti apie pasyvų žaidimą, stropus, atgal, Virbausko metimas netikslus. Klaipėdiečiai spėjo gražinti vartininką į žaidimą, tad čia metimo per visą aikštę tikrai nebus. Jenskis, bauda polime. Bauda polime, čia puikiai. Skaito žaidimą klaipėdiečiai, šiuo atveju Laurinas Simonavičius. Na, ne pačios rezultatyviausios rungtynės, 6-4 po 12 minučių, tačiau, na, turbūt nieko nestebina. Daug greito rankinio, daug bėgimo, daug bandymų užkurti varžovus nepasiruošus. Ir sakyčiau, kad tą mažą rezultatyvumą lemia būtent atakuojančių tipų klaidos. Netikslus metimai, neparuoštos galbūt tinkamai situacijos, tos pačios baudos polime. Ir kol kas tas rezultatas kyla labai nežymiai, po truputį, tie skaičiukai tik didėja. Stropus keliauja kamuolys gražiai toli į kraštą, apsigina vilniečiai. Rugenskis, vienas prieš klaipėdiečius ir vėl bauda polime. Ir vėl bauda polime. Lysta Rugenskis, ten vėlgi toks pakankamai slidokas epizodas. Gal ten kiek ir pridėjo Klaipėdos besiginantys žaidėjai. Nelabai jau ten buvo panašai pakankama kontaktą tam, kad būtų fiksuojama bauda polime. Na, čia pasirodo žaidime Gintaras Sibulskis, iš karto iššūkis Vilniaus gynybai. Panašu, kad šiuo atveju daugiausiai su juo teks dirbti Julius Šeibokui ir be abejo reikia čia komandos draugų pagalbos. Bliuvas, na ir iškart kamuolys Cibulski, baudinys, čia nieko nepadarysi, gavo kamuolys Cibulskis. Reikia laukti tų netikėtų perdavimų, nieko čia kitaip ir nesugalvos. Visi žino, kam gali būti siunčiamas kamuolys, tačiau įgyvendinti tikslą, kad kamuolys nenukeliautų, ne visuomet pavyksta. Na ir vėl Bliuvas prieš Edmundą Pelėdą ir vėl Bliuvas tikslas. A, jeigu taip ir toliau, manau, kad Edmundas Pelėda kitą kartą užleis savo vietą Mantui Pranskevičiui, antram ekipos vartininkui, būtent 7 metrų metimų metu. Kol kas nei su vienu metimu jis nesusitvarkė. Taip, prisiminkime, vienas metimas buvo netikslus, tačiau tai buvo ne vartininko nuopelnas. Nei vieno baudinio Edmundas Pelėda ne tik, kad netrėmė, tačiau tik ir taip netgi buvo tolokai kito. Čia Antonavičius, tikslus jo šūvis. 7-5 šviesa mažina atsilikimą ir pelno įvartį po ilgokos pertraukos. 15 rungtynių minutė. Na, vėlgi galima prisiminti šviesos žaidimą būtent Europoje. Na, šiemet buvo labai ilgo laiko tarpo. Lietuvos ekipa europinis mūšius pratęs ir po naujų metų, jeigu būtų tiksliam vasario mėnesį. Šviesos laukia dvikova su Bosnių klubu. Na, šiai minutei tas klubas atrodo pakankamai įveikiamas, tačiau vėlgi, na, iki vasario dar tolokai. Ir patiems reikia išvengti traumų, galbūt ir sustiprės tą patį šviesą, galbūt varžovai atliks kažkokių pokyčių savo sudėtyje, tad kol kas neprognozuokime. Šiai minutė atrodo, kad su tuo varžovu kautis galime ir be abejo šviesą linkime tame tarptautiniame fronte sėkmės. Ir kaip ir kalbėjome, daug jėgų ten suvalgė, jau galime taip išsireikšti tos europinės kovas, tačiau manau, kad šiuose tikrai dėl to ypatingai nepergino. Čia tikslus klaipėdiečių šūvis, 8-5. Na, net jeigu ir pavasarį, ar žiemos pabaigai iš visos pavoks jėgų. Tie europiniai mūšiai, be pelnai vartė Karolis Antonovičius. Visi šansai Lietuvai atsigrėpti bus
Atkrintamosiuose taip, šiemet kaip niekad didelė intriga ir labai daug lygių ekipų, logiškai mąstant reiktų patekti bent į ketvertuką, tam, kad ketvirtfinalio serija būtų išvengta stiprių varžovų, tačiau iš kitos pusės, vertinant šiandieninį lygos pajėgumą, ramų gyvenimą garantuoja tik pirma ir antra pozicijos. Čia apsigina Vilnius ekipa. Ramų gyvenimą garantuoja tik pirma ir antra pozicijos ir užėmus tas pozicijas Antanavičius, dar vienas atsimetimas. Ir panašu, kad tas pozicijas užėmė klubai kautusi su Utenos, Panevėžio arba Šiaulių ekipomis. Na, bent jau tokia situacija piešiasi šiai minutei. Pakalbėsime apie tai galbūt po šios minutės pertraukėlės, kurios prašo klaipėdiečiai. 8-7, jie tik vienu įvarš priekį. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Grįžtame į rungtynės Vilniuje, 8-7 po sėkmingo iš visos atkarpos, sumažino atsilikimą nuo 3 įvarčių iki 1 ir būtent dėl to. Klaipėdos ekipos treneris Artūras Juškėnas paprašė minutės pertraukėlės, jos metu be abejo davė nurodymus, kaip reiktų žaisti toliau, kaip reiktų stabdyti iš visos. Ta puolimo, kuris pastarosiomis minutėmis įsibėgė. Ir vėlgi, turbūt tenka pripažinti, kad Klaipėdos gynyba ten leido šviesai sumesti tos įvarčius. Pakankamai vaikiškos klaidos, kurių nereikėtų daryti, tiesiog reiktų maksimaliai apsunkinti varžovams gyvenimą. Be abejo, vartus aukštų neišlaikysi, čia ne futbolas, kažkiek įvarčių tikrai praleisi per rungtynes, tačiau net tokių dovanų Artūras Juškėnas daugiau nenorėtų matyti. Norėtų, kad varžovams dėl kiekvieną įvarčių tektų dirbti. Čia Edmundas Pelėda, na, derinys aiškus, puikiai žinomas. Stropus laukia, klaipėdiečių atsakas ir Deividas Virbauskas, 9-7. Na, aš grįžtu prie to, apie ką kalbėjome prieš minutės pertraukėlę, apie tą turnyrinę lentelę ir, na, jeigu prognozuoju šiai minutei, mano galva, yra šešetas stiprių komandų, kurios ir dalinsis tas pirmasis šios pozicijos. Vienas galbūt labiau dalinsis tas absoliučiai aukščiausias pozicijas, pirmas antras vietas. Kitas labiau trečias ketvirtas, dar kitom liks tos penktas šeštas, tačiau tas šešetas, Dragūnas, Granitas, Kauno Ąžuolas, Vilnius Šviesa, Varsa, turėtų, mano galvo, žinti pirmas šias pozicijas. Ir faktas tas, kad visos šešios ekipos yra pavojingos viena kitai. Be jokių kalbų, čia geras perdėmas prie linijos, tačiau kamuolys jau buvo nusileidęs 6 metrų zonoje ir atitenkais Dragūnai. Taigi, tos šešios ekipos yra pavojingos viena kitai ir tos ekipos, kurios užims trečią, ketvirtąją vietas reguliariajame sezone, jų lauks tikrai pakankamai rimti iššūkiai įrodyti, kad tos pozicijos nebuvo atsitiktinės ir prasimušti pusfinalį. Pirma antra vieta, kaip minėjau, gaus tikrai sąlyginai silpnesnius varžovus ir ten ko gero. Kelias į pusfinalį bus gerokai lengvesnis. Tuo metu, čia Edmundas Pelėda žaidžia puikiai, tuo metu pusfinalėse jau dabar galiu konstatuoti faktą, čia kliūva Jurašius varžovų iš kojos. Čia įvairiai buvo galima pažiūrėti. Žaidybinis epizodas, taip žaidžiam toliau, jeigu ten būtų buvę išvelgta tyčia, tuomet čia galima ir raudono kortelį skirti. Žaidžia visiškai nesportinį elgesį, teisėjai ten desnių kriminalų neižvilgė, 10-7 Dragūnas priekyje. Taigi jau dabar aišku, kad pusfinalė šiemet labai panašu tai, kad bus kardinės. Ten susitiks tikrai galingi, stiprus klubai, vėl kaip ir kalbėjom, pavojingi vieni kitiem ir tie favoritai, nominalūs favoritai, jeigu prie sezono kalbėjome, kad Dragūnas ir Šviesa lyg ir tos dvi stipriausios komandos įkandin jų
Granitas, taip pat Vilnius, Ažlas KTU, Varsas Langlasas. Tai bent jau kol kas visi klysta, visi pralaimi ir nėra tarp tų ekipų tokio didelio skirtumo, kaip buvo galima pagalvoti šį sezoną pradžioje. Čia Vilniečiai Magnus Silkimą 10-8. Beje, vėlgi, kalbant apie šis pralaimėjimus, aš senokai bebuvo toks sezonas, bandau prisiminti, kad jau lapkričio mėnesį visas ekipas būtų patyrusios bent po vieną pralaimėjimą. Paprastai iki gruodžio, sausio, kartais ir vasario nužygiuodavo komandos be pralaimėjimų. Dragūnas vienais metais berods iš vis nepralaimėjo reguliariajame sezone. Čia bauda. O šiemet jau lapkričio mėnesį visos ekipos buvo praradusios taškų ir be abejo tai parodo, kokia įdomi ir konkurencinga šiemet yra Lietuvos vyrų rankinio lyga. Iškienas, jo metimas, Edmundas Pelėda, puikiai. Puikiai, Edmundas Pelėda siunčia kabulį virš vartų. Nebuvo pats tiksliausias metimas, tad reikėjo tik tai sureaguoti, o Edmundas Pelėda be abejo tą moka. Nekartą įrodė, džiugu beje, kad vieni geriausių jo mačių šiemet buvo būtent Europos turnyruose prieš Norvegijos Bodo klubą. Ten namuose tiesiog žibėjo Edmundas Pelėda ir na, faktiškai mano galva buvo geriausių rungtynių žaidėjas, nors puikiai ten žaidė daug šio žaidėjų. Darulis Antanavičius, 10-9. 22 rungtynių minutę prasidėjo ir nepaleidžia visą Dragūną. Dragūnas visą laiką priekyje, arba rezultatas lygus, kai buvo rungtynių pradžioje 1-1, 2-2. Tačiau į priekį visą įsiverusi dar nebuvo. Vėlgi galima ieškoti daug paralelių tarp ekipų ir jų tikrai daug rasime. Kalbėjome apie tą greitą žaidimą, apie bėgimą, apie tai, kad galbūt žino vieni kitų sopmas vietas, būtent dėl to, kad jį panašų stilių. Rotacija taip pat čia, Lukas Simėnas, puikų šūvis. Ta pati rotacija, abie ekipos mėgsta rotuoti žaidėjus, daug keitimų, daug judesio ir na, paprastai rungtynėse bent 11 žaidėjų sužaidžia daugiau nei po 15-20 minučių, tad puikiai, po gero atspindė abiejų ekipų filosofija. Ilgas suolas, didelis tempas, na, vėlgi, norint palaikyti didelį tempą, na, tas ilgas suolas nori, nenori yra privalomas. Rungtynės dvi išlakstysi, sezoną tikrai ne. Sezoną tikrai ne ir faktas, kad būtent ir orientuojasi į tai abie ekipos tarp sezonijus, kuomet yra komplektuojamas komandos sudėtis. Tomas Bernatavičius su kamuoliu, na, vėlgi, kaip ir kalbėjau, šiokia tokia gal žaidybinė duobė. Šiuo metu Tomas Bernatavičius tikrai gali žaisti geriau, gerokai geriau. Nesakyčiau, kad švaisto komandos progas, nesakyčiau, kad gadina žaidimą, tiesiog nėra toks geras, koks galėtų, o kad galėtų, tai rodo dabar 11. 10. Tikrai galėtų, turi smagią ranką, gali šauti iš toli, gali įbėgti greitą polimą. Vėlgi, kaip ir kalbėjau, gal ir pats jaučiu, kad šiek tiek, na, sportininkų terminais kalbant, sėdžiu su forma šiuo metu, kad tikrai nepiknaudžiauja dideliais veiksmais, tiek daug jie galėtų. Gal ir būna vienas kitas sprendimas netoks, tačiau bendrai paėmas dirba, stengias dėl komandos. Ir visiškai susitaikęs su ta role, kad šiuo metu ne jo laikas ir kol kas neįstrauks savo ekipą, tačiau net nebejoju, kad sezoną artėjant prie pabaigos mes apie jį dar tikrai kalbėsime ir tikrai kalbėsime daug. Šviesa apsigina, greitas jų išpolis, kiek judesio, puikiai vaikšto kamuolys, nesuprato, čia Rasakevičius, kad jam reikia griebti kamuolį ir atakuoti, pasisekė, kad kamuolį liečia klaipėdiečiai. Būtent aikštė žaidėja ir šviesa po gana ilgo laiko tarpo turi galimybę išlyginti rezultatą. O Juškienas nepatenkintas, be abejo kalbam apie Artūrą Juškieną. Lukas Juškienas ramybės įskūnymas, ko gero, labai ramus rankininkas ir retai išsprūsta jam emocijas. Tuo metu jo tėvas, treneris, puikiai žinomas dėl savo emocijų. Aš sakyčiau, gražių teigiamų emocijų, kurios puošia dažnės rungtynės. Čia bauda ir šalinimas. Kvaila bauda, buvo sustabdytas jau Lukas Simėnas. Nereikėjo čia iš galo tiemtų su marškinėliu. Rasakevičius keliaujant atsarginį žaidėjų suolą. Vėlgi, taip tų klaidų būna. Neapgalvoti sprendimai, blogas sprendimų priėmimas.
bereikalingas visiškai pašalinimas. 24 rungtynių minutė tik baigęs. Dar 6 minutės šiame kelinyje ir 26 minučių Vilniečiai žais mažumoje. Na, be abejo, jeigu nebus pašalinimų Dragūno ekipoje. Ir tuomet būtent toks turėtų būti scenarius, taip kaip aš tu pasakau. Dabargi klaipėdiečių pozicinė ataka, na, netokia jinai ir problematika turėtų būti, kaip ir kalbėjom, klaipėdiečių daugumoje. Sibulskis iš karto keliauja prie linijos, čia skylė, bet tos skylės neišnaudoja. Klaipėdos ekipa, bauda polime. Daugokai, daugokai šiandien baudų polime, kol kas labiau jomis žibėjo šviesa. Atsako ir Dragūnas, tiek, kiek matėme baudų polime per pirmąjį kelinį, tikrai daugokai, tikrai daugokai. Toks techninis brokas, kad ir ši situacija atrodo viskas ten gerai rastas. Pakankamai neblogoje pozicijoje Žanas Gabrielis Virbauskas. Gal ten reikėjo ir to klaidinančio judesio, gal reikės jūs kamuolį toliau į dešinę, iš krašto atakuoti, tam būtų, na, kaip krašto žaidėjai, faktiškai dėlį poziciją. Tačiau, ko gero, buvo norima išnaudoti patogesnę progą, būtent dėl to, kad buvo žaidžiama daugumoje. Na, Vilniečiai spėjo išsirikiuoti, teisėjai ten užfiksuoja baudą polime. Na, dabar Vilniečiai mažamoje, Vilniečiai šešto aikštės žaidėjo tikrai neleis, netokia žaidimo filosofija žaidžia, na, nesakyčiau, kad senamadiška rankinį galbūt nereikti. Tiesiog žaidžia visuomet su vartininku ir būtent taip, kuomet jiems tenka žaisti mažumoje. Čia Antanavičius, trūko nedaug, trūko nedaug. Jei metimas būtų tikslesnis, įvartis būtų buvęs. Vartininkas buvo pergudrautas, ten rizikavo, spėjo kitą pusę Maksimas Valivakas. Ar būtų neatspėjęs? Būtų neatspėjęs, jei Vilniečiai būtų buvęs tikslus. 11-10, na ir toliau, sakyčiau, keistai nerezultatyvios rungtynės įvertinus, čia bus baudinys, jeigu nebus įvarčio. Įvartis yra, tad šiukukai tyli ten gynėsi prieš Gintarą Cibulskį 6 metrų zonoje Vilniečiai, tad išnaudota situacija klaipėdiečiai. Keistas rezultatas įvertinus tai kaip greitai žaidžia be ekipos, kiek daug tų metimų ir tik 12-10, dar ten pirmam kelni prie pabaigos. Kad vartininkai ten kažką įspūdingo demonstruoti buvo, gerų epizodų tai buvo, tačiau nėra vartų iškalti lentomis, tikrai ne. Ne tos rungtynės šiandien, sunku net ir suprasti, kur dingsta tos visos galimybės. Čia gerai vaikšto kamuolys, tačiau bereikalingas jau tas perdavimas į priekį, o klaipėdiečiai pabėga. Ir pelno, pelno, lengva įvartį. Modestas Vaitiekūnas, 13-10, klaipėdiečiai vėl turi plus 3. Na, taip ir banguoja. Tai jų persvara pastaruoju metu nuo plus 3 iki plus 1. Su galimybė Vilniečiam išlyginti įvartį, kurie jie nepasinaudoja, tuomet vėl plus 3. Vėl plus 1, vėl galimybė išlyginti rezultatą, vėl Vilniečiai nepasinaudoja ir vėl grįžom prie plus 3. Vilniečiai beje jau su visais aikštės žaidėjais grįžo į pašalintas žaidėjas. Antanavičius su Antanovičium, dviejų karalių tandemas. Kol kas galimybių nėra, Ogenskis atgal Antanavičiui, spėti Vilniečiai apie pasyvių žaidimą ir prašo. Minutės pertraukėlės ekipos treneris Raimundas Maldžius. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Grįžtame po minutės pertraukėlės, kurios paprašė Vilniaus Šviesa, jie įspėti apie pasyvų žaidimą, to nereikia pamiršti, tai svarbu. Ir jie atsilieka trim įvarčiais, tad reikia jums galvoti apie kažkokį tai išpolį Antanavičius, reikia metimo, jo nėra. Jo nėra ir net nebuvo galimybės pelnyti įvartį, nebuvo galimybės galbūt pakovoti dėl kamuolio, jeigu jis būtų atšokęs į žaidimą. Tiesiog kamuolys įduodamas varžovams. Čia
Iškenas su Žanu Gabrielium Virbausku, Stropus taip pat tame trete, kuris sužaidinėja kamuolį. Kelias į dešinį kraštą klaipėdiečiai, ten kol kas galimybių nėra. Be abejo, bus ieškama Cibulskio, net nebejoju, būtent ties juo. Na, sakykime, taip ten šiokia tokia šachmatų partija konstruoja Dragūnas ir ieško galimybių, kaip jam atsiųsti kamuolį. Ir būtent tai ir nutinka, čia Edmundas Pelėda. Apsigina. Akivaizdu, na čia akivaizdu, kuomet Cibulskis yra aikštėje, kad jo krašte turėtų būti visas veiksmas. Taip, gali būti perdavimų ir priešingą kraštą išnaudojant netikėtumo faktorių, tačiau viskas vyks būtent ten. Ir būtent pirmiausia pabandys per Gintarą Cibulskį sužaisti klaipėdiečiai. Čia Karlis Antonovičius, 13-11. Vėl Gintaras Cibulskis aikštėje. Žanas Gabrielis Virbauskas, Iškienas. Ir vėl Stropas kairėje. Vėl neskuba Klaipėdos ekipa, labai panašu į tą patį derinį. Žanas Gabrielis Virbauskas, Stropas, čia bus metimas. Bus metimas, Stropas iš tokių pozicijų šaudo, o čia pabėga Drabavičius. Pabėga, Juškienas nelenda ir net netrukdo puikiai suprasdamas, kad nieko čia nepadarysi. Drabavičius pelno įvartį, 13-12 ir vėl plus vienas, apie ką mes ir kalbėjom. Jeigu remsimės pirmo kėlinio logiką, tuomet Vilniečiai dabar turėtų apsiginti ir turėti galimybę išlyginti rezultatą. Ne kartą tai matėme pirmajame kelne. Kaip ten bus, pamatysime. Vėl klaipėdiečių ilgas kamuolio žaidimas. Iškienas. Cibulskiui. Čia gynyba 6 metrų zonoje. Baudinys dedė. Šį kartą randa spragą klaipėdiečiai. Ir Karolis Bliuvas grįžta į žaidimą. Grįžta tam, kad atsistotų prie 7 metrų žymos. Ir dar kartą pabandyti veikti Edmundą Pelėdą. Edmundas Pelėda lieka vartas, ar vis tik tai bus keitimas? Ne. Lieka Edmundas Pelėda, pabandys dar kartą jis apsiginti nuo savo varžovo. Ir antrą kartą šiose rungtynėse Karlis Bliuvas meta į virpsta, tačiau po to pats atkovojo kamuolį ir pelno įvartį. 14-12. Du kartus jau šiandien nepelnė 7 metrų baudinio Karlis Bliuvas. Prisiminkime, prieš tai buvo 23-22 metimai. Per 7 rungtynės, tad tiek, kiek matėm šiandien pramestų jo metimų, nuo 7 metrų žymos nebuvo visą sezoną. 15 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos, 14-12, geras perdavimas ir čia nedaug trūko. Klaipėdiečių vartininkui Maksimui Valiuvahui, tačiau trūko 14-13, 4 sekundės. Juškieno šūvis, Edmundas Pelėda vietoj, metimas iš toli ir bereikalingas metimas, kamuolys net ir nebūtų spėjęs skrieti iki vartų, jeigu ir būtų skrėjęs į juos. Kągi 14-13 po pirmojo kėlinio priekyje Dragūnas, o tai reiškia, kad visas įdomumas ir visas linksmybės šiuose rungtynėse mūsų laukia maždaug po 15 minučių antrajame kėlinyje. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę.
Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Grįžtame į Vilnių, čia netrukus tęsis mūšis tarp Šviesos ir Dragūno Lietuvos vyrų rankinio. Lyga po pirmojo kėlinio 14-13, priekyje svečiai iš Klaipėdos ir intensyvus, greitas. Buvo pirmasis kėlinys, galime padaryti šiokį tokį jo rezumė, tai na, kaip ir minėjo, pirmiausia, kas sakys krenta be abejo greitis. Klaipėdiečiai turėjo ne vieną galimybę pelnyti įvarčius nuo 7 metrų žymos, tai ir darė vilniečiai tokių galimybių neuždirbo nei vienos. Kitas dalykas, turbūt ką vėlgi reikia atkreipti dėmesį, greitai, tikrai greitai žaidė be komandos, tačiau vėlgi tų epizodų, kuomet vienas prieš vieną išbėgtų, žaidėjai prieš vartininką buvo vos keletas ir, sakykime, jau visiškų tokių 100% galimybių nesuteikdavo varžovams abie ekipos, išskyrus keletą atvejų. Tačiau nepaisant to bėgimo tikrai buvo ir tų, na, sakykime,
atakų dar neperėjus į pozicinės atakos stadiją tikrai buvo ir ne viena ir tomis galimybėmis ekipos naudojasi. Čia Jurašius ir rezultatas lygus 14-14. Na, kalbant apie tą patį rezultatą, prisiminus pirmąjį kėlinį, visą laiką tempą diktavo Dragūnas, ar tai rezultatas būtų lygus, ar jie priekė vienu dviem akim įvartys, tačiau jie niekada nebuvo besivėjančių vaidmenyje. Na, psichologiškai be abejo, tai šioks toks faktorius, taip, tai tik pirmasis kėlinys, tačiau sugebėdavo atlaikyti varžovų spaudimą, bandymus išsiveržti į priekį ir, na, sakykime, tai pirmąjį kėlinį atsilaikė ir be abejo sieks padaryti patį antrajame. Sieks išsiveržti pergalę iš Vilniaus, čia Simėno šūvis, 15-14. Šviesai be abejo pergalė reikalinga, kaip ir kalbėjome, turnerio lentelė, ten jiem ne pati spūdingiausia situacija jiems turnerinėje lentelėje, ten viso labo 4 pergalės po 7 rungtynių, 3 pralaimėjimai, 4 tikrai nesinorėtų įsirašyti. Ratą pabaigs šviesa mūšių su savo varžovais iš Panevėžio, tad, sakykime, nebus tai sudėtingiausios rungtynės, ko gero galima ten prognozuoti vilniečių pergalę, manau, kad turėtų ją iškovoti ir žiūrėsime, kaip ten seksis Vilniaus ekipai, tačiau ratą pabaigai neturėtų būti atinga. Čia Lukas Simėnas, šalinamas 2 minutėm. Šansas šviesai. Galima tęsti žaidimą. Pirmajame kelnyje pašalinimų buvo, abiejose ekipose, tačiau vėlgi neipatingai daug. Kas dar krito į akis, kalbėkime apie lyderius galbūt. Klaipėdos ekipai ten kažkokių turbūt daug pastabų duoti ir neįmanoma. Pas juos daug žaidėjų gali būti lyderiais ir ten, sakykime, taip nestebina, jeigu vienas žaidėjas pelno 10 įvarčių, kitose rungtynėse būna tuščias, tiesiog tam žaidimo planas. Čia Karlis Antanavičius pelno įvartį. Vėl lygų 15-15, kaip ir minėjau, Klaipėdos ekipai, normalu, ten 10-11 žaidėjai gali pelnyti po 5-6 įvarčių per rungtynes ir vieną dieną vieni lyderiai, kitą dieną kiti tom ir pasižymė Klaipėdos ekipa. Vilniaus ekipoje kiek pritemdytas Valdas Drabavičius. Galbūt dar tar savo žodį antrajame kelinyje. Apie Tomą Bernotarčių taip pat jau kalbėjome, pastaruoju metu ne pats rezultatyviausias žaidėjas, tačiau taip pat manau, kad dar savų įvarčių puolime pririnks. Karolis Antanavičius taip, jis ten žaidė gerai, klaipėdiečiai skėtė apie pasyvų žaidimą. Čia metimas nėra. Nėra ir dar vienas baudinys. Vilniečiai net ir žaidžiami daugumoje neapsigina, o šalinamas Šarūnas Ugenskis berods, taip. Taigi jėgos išsilygina. Vėlgi, sakiau, vilniečiai neapsigina mažumoje, sąlyginai, klaipėdiečiai vėl buvo pakeitę vartininkai šitie žaidėjai, tad bent jau prie vilniečių vartų ten jėgos buvo lygas. Ir klaipėdiečiai susikūrė savo galimybę, čia Bliuvas prieš Edmundą Pelėdą ir tikslus. Tikslus Karolis Bliuvas, kol kas, kaip ir kalbėjau, keistokai atrodo ta situacija, lyg ir logiškai mastant. Turėtų tam parketo žengti antrasis šviesos vartininkas, kol kas Karolis Bliuvas didžią dalį baudinių sumeta. Du netikslus metimai, tai čia buvo, į virpstą, tad ten Edmundas Pelėda nieko negalėjo padaryti ir niekom neprisidėjo prie tų nesėkmių. Čia ir toliau pasitikimą Edmundą Pelėdą, dvikovose su Karoliu Bliuvu ir berods tai buvo jau šeštasis klaipėdiečių metimas nuo 7 metrų žymos. Stringa vilniečiai poziciniame polime, nieko naujo, čia švilpuko nėra, galima bėgti greitą polimą, Vaitekūnas ir įveikia. Edmundą Pelėdą 17-15, vėl kiek priekyje Dragūnas, vilniečiai beje vis dar mažumoje, tai taip pat be abejo daro savo įtaką ir žiūrėsime, kaip jiems seksis. Taip, ilgas jų pozicinės atakos logiška. Sudegintą laiką, kuomet yra jie mažumoje, neduoti tuo metu atakuoti varžovams.
Klaipėdiečiai vos tik perėmė kamuolį iš kartos turės gal labai greitai išpuolį pelno lengvą įvartį. Na, taip ir turėtų būti tokiose situacijose. Rasakevičius su Karoliu Antonovičium. Kiek galima buvo ko gero prašyti ir pašalinimo, teisėjai apsiriboja paprasta bauda. Antonavičius. Rasakevičiaus verpsta vėl gaudamas Vilnietis. Na, taip, laikas bėga, tuo Vilniečiai bus daugumoje. Antonovičius, Karlis Antonovičius. Vilniečiai spėti apie pasyvų žaidimą, reikia galvoti apie išpolį Drabavičius. Vėl stabdomas. Vilniečiai beje jau su visai šešiais aikštės žaidėjais čia. Senelė ko gero ir Drabavičiaus šūvis arba Antonovičius. Ne, Drabavičius vis tik atakuoja ir atakuoja tiksliai. 17-16, na, esame įpratę, kad kas situacijos ir Antonavičius pašaudo, bet jau auktas žaidėjas, ilgas rankos, o čia toks gražus iškiema, kubinėtis judesys. Ir dar vienas pašalinimas Vilniečiams, Julius Šeibokas keliauja iš aikštės. Puikus Luko iškiema, kubinėtis judesys, galbūt ir nesitikėjo Vilniečiai, kad na, taip žiūliai čia bandys sužaisti Lukas iškienas pabandė. Ir atviras erdvės prieš vartus įvarčio nepelno, tačiau tą galės padaryti Karolis Bliuvas čia. Tai apie ką kalbėjom, pasirodo Mantas Pranckevičius, antrasis Vilniečio vartininkas. Galbūt jam pavyks bent kažkiek sutrukdyti Karolį Bliuvai, nepavyks. Nepavyks, dar vienas įpus Bliuvo metimas, 18-16. Na, faktas tas, kad 7 metrų baudiniai nėra tai, ką reiktų dovanoti Dragūno ekipai. Tai būna rungtynių, kai ekipai nesiskamė tos baudinius ir visai opcija yra stabdyti varžovas pavojingose situacijose ir rinktis tos baudinius, ir jeigu realizacija, na, apie 60%, tikrai tuomet verta. Ir tokiu būdu, manau, bendrai paėmus ekipa nepralaimi, kaip augdamasi. Šiandien tikrai ne ta diena ir šiandien Vilniečiams su baudiniais susitvarkyti nepavyksta. Dragūnas stolsta 19-16, vėl atstato didžiausią šiandieną turėtą persvarą. 7. antrą kėlinę minutę, Vilniečiai beje primenu mažumoje. Beveik visą antrą kėlinį žaidžia mažumoje ir jau du pašalinimus susidirbo šiame kėlinyje. Rasakevičius su Antonovičium. Čia Antonavičius. Dar kartą Sakevičius, vėl stabdomas. Gerai, ten dirba gynyboje Deividas Virbauskas, jau ne pirmą kartą. Čia vos nesuklysta šviesa, perdavimas Drabavičiui ir Drabavičius pelno vėl savo įvartį. Pastaruoju metu būtent jis traukė Vilniaus ekipą, tiesa, klaipėdiečiai patruputį tolsta. Čia Dragūnai, taip, Dragūnai turėtų tiek kamuolys. Šviesa vis dar mažumoje, tačiau labai jau greitai turėtų pasirodyti numato žaidėjas. Čia paprasta bauda, be jokios abejonės. Gintaras Cibulskis pasirodo žaidime, vėlgi šiek tiek keičiasi situacija. Reikia stebėti, kad nebūtų siunčiami perdami prie linijos. Čia baudinys. Edmundas Pelėda demonstratyviai ploja. Sunku pasakyti iš to taško, iš kurio aš matau rungtynės, nemačiau, tiesiog situacija sustoja, kiti aikštės žaidėjai, pagal visą dinamiką, nepanašu, kad ten buvo kažkas labai jau pavojingo, čia Karlis Girsa toliau metas savo baudinius. Tikrai nepanašu, kad ten buvo kažkas neleistino, tačiau vėlgi, kaip ir minėjau, nemačiau tiksliai situacijos, negaliu kalbėti apie tai. Vilniaus žaidėjai pakankamai ironiškai šipsojasi, tarsi sakydami, kad na, viską padarėm, apsigynėm nuo pavingo išpolio, už ką mums tas baudinys. 20-17. Priekyje Dragūnas, čia atgal Antonavičius, puikus šūvis ir Vilniečiai pradeda tos šaudimus iš tolėliau. Ne pirmas kartas, antrajame kelyje, kai būtų visokių pozicijų pilnami įvarčiai. Taip yra tų metikų, Karlis Antonavičius visų pirma, čia bauda polime, Valdas Drabavičius, taip pat Tomas Bernatavičius gali iš toliau šaudyti. Ir šaudo jie tiksliai, šaudo palį skersinį, palį virpstą, kampus. Jeigu klaipėdiečiai leis, tikrai tokių metimų bus ir panašu, kad reaguoja.
į tai Artūras Juškienas, dabar per vidurį dvejatas stropus Simėnas, kokia klaida ir kaip puikiai žaidžia Valiuvakas. Taigi gynybas dvejatas stropus Simėnas, ten aukšta mūro siena. Ją pramesti bus sunku tikrai bus labai. Aukštai reikia atakuoti, norint įveikti šių žaidėjų gynybą. Manau, kad būtent tas dvejetas gynyboje ir skirtas yra būtent stabdyti tokius šviesos metimus. Kol kas tiesiog šviesos žaidėjai permesdavo vidurie besiginančius Dragūno žaidėjus. Na, Vilniečių gretose pasirodė Rosvaldas Ramūnis. Taip pat gynybinio plano žaidėjas, galbūt jam pavyks apsiginti nuo varžovų čia. Bando Lukas Iškienas, na, toks, sakyčiau, utopinis bandymas, gal ir nereikėjo skubėti, reikėjo iš laiškų komandos draugų kamuolį, labai buvo atkovojęs. Čia Drabavičius ir tikslus Drabavičius, 20-19 ir vėl tik vieną įvarčio skirtumas. At. Šios rungtynės tarsi užburtos. Plius 3, plius 1, įžiūrėsime iš Dragūno pusės. Minus 3, minus 1, įžiūrėsime iš visos pusės. Ir taip siubuojama jau, na, sakyčiau, nuo 10-osios pirmo kėlinio minutės. Na, pradžioje dar šviesa buvo išlyginus keletą kartą rezultatą. 1-1, 2-2, 3-3 darotis, jeigu neklystu. Po to visą laiką priekė Dragūnas. 11-oje antro kėlinio minutė. Vėlgi Dragūnas žaidė su Gintaru Cibulskiu, prie jo 2 šviesos žaidėjai. Daugiausiam dėmesio skiria Rasakevičius, Šedmundas Pelėda apsigina. Antanavičius, Antonovičio, jo tikslus metimas, rezultatas lygus ir dar šalinimas Karoliui Bliuvui. Šviesa užsidegė, šviesa on fire. Kol kas jie pelno įvarčius ir lygina rezultatą po labai ilgo laiko tarpo ir kol kas viskas jų rankose, klaipėdiečiai su tik gautų pašalinimu, tai reiškia, kad, na, kaip jau įprasta, vartai tušti, šešia aikštė žaidėjai, vartai tušti. Šansas šviesai pabandyti sureksti labai greitai ir tolimą ataką, jeigu bus galimybė, tikrai taip. Be abejo, jeigu užsitęs Dragūno išpolis, labai greitai ten bus grąžintas vartininkas, vietojame šešia žaidėjo, čia Drabavičiaus puikiai gynyba. Kritiniu momentu siunčia į skamolį šonės linijos, priešingų atveju ten krašte būtų buvę labai pavojinga. Iškienas. Virbauskas, ar klysta klaipėdiečiai? Sakyčiau, kad Vilniečiai čia turėjo šansą, tačiau Dragūno atitenka kamolys. Išsprūdo kamolys Darbavičius, kuris buvo pirmas prie jo, jei būtų jį pagriebęs, tuomet šviesa turėtų galimybę, apsigina. Šviesa ir nėra metimai vartus. Dvi galimybės turėjo Vilniaus šviesa ir Pelėda ir Antonovičius. Galėjo. Kitas dalykas ir Dragūnas laiku nesureagavo ten susikeisti, laukė, trypė tiesiog prie linijos klaipėdiečių vartininkas. Niekas ypatingai ir neskubė ten su jo keisis, labiau žiūrėjo, ką darys Vilniečiai. Proga neišnaudota, tačiau ataka tęsiasi, kad ir pozicinė, kad ir ne pati mėgstamiausia šviesai, šansas dabar ir Valiuvakas apsigino. Tai galėjo būti lūžis šiuose rungtynėse, šviesai būtų pavykę išsiveržti į priekį. Be abejo, tai dar ne kritinis momentas, dar daugiau nei 17 minučių rungtynių pabaigos. Na, primenam, reglamentą, lygiasis yra lygiasis, ekipos dalinasi po tašką ir tai nebūtų pirmasis lygiosios šiame sezone. Varsas Stranglasas, Varsas Vilnius, suskyrė lygiosios. Taip pat apie Svadiukovai. Taigi, jeigu bus lygiosios, tai bus lygiosios. Antrą kartą be abejo ekipos žais Klaipėdoje, jau Dragūno arenoje. Galbūt taurėje dar susitiks. Taip pat tikėtina, kad ten keliai susikirs. Tačiau lygoje kol kas laukia dar vienas rungtynės atkrintamosiose taip pat galima susitikti, priminsime, praėjusiais metais ekipos kovėsi didžiajame finale. Na, tai taip pat atkrintamosios varžybos. Tas dar stadija ir klaipėdiečiai spėti apie pasyvų žaidimą, o triukšmo lygis pakilęs iki maksimumo. Dragūnui reikia atakuoti, ko gero, jau iš pačio pirmo metimo. Ir pozicija tam bus tikrai nepalanki. Ir Edmundas Pelėda apsigina. Ir dar spėja pamušti kamuolį už galinės linijos. Taip, spėja. Kamuolys atitenka
Šviesai čia tarsi prašydamas to gero švilpuko link teisėjai artėjo Edmundas Pelėda, teisėjai net ir nesiginčia, tiesiog parodė, kad kamuolys turi būti žytas iš 6 metrų zonas, neištenkų prieš tai laikė kamuolį Edmundas Pelėda ir vėl šansas šviesai įsiveršti priekį. Dragūnas beje jau su visai 6 aikštės žaidėjais, čia geras perdavimas, švilpukai tyli. Tai reiškia, kad šviesa tęs ataką, nes kamuolys nuo vartų palėkė už šoninės linijos. A, čia vėlgi tokių klausimėlių kyla panašiose situacijose, na, nenoriu aš be abejo kritikuoti arbitrų. Toks jausmas, kad panašiose situacijose klaipėdiečiai gaudavo 7 metrų baudinius. Čia Jurašius ir 21-20, šviesa įsiveržė į priekį pirmą kartą sezono rungtynėse. Ataka iš dešiniojo krašto ir labai greitai Dragūnas rezultatą lygina. Štai taip, pelno. Savo įvartį Modestas Vaitiekūnas, ne pirmai šiandien, labai, labai greitas Dragūno išpolis, puikiai surengsta ataka. Ir dar kartą parodomo, kad ekipos tikrai labiau mėgsta greitą rankinį, dinamišką rankinį, na tą uraganinį rankinį. Pripažinkime šiandien ir tų klaidų dėl to greito polimo, ne per daugiausiai. Tai buvo jų pirmajame kelyje rankinių pradžioje, klydo ir šviesa ten sudama tolimus kamuolius, klydo ir klaipėdiečiai. Dabargi labai gražiai veikia tas greitas polimas čia klaipėdiečio bauda, taip, Kremeris pasirodė žaidime, patirties čia įmetė į aikštę Artūras Juškienas, taip, kibus gynybinio plano žaidėjas, Kastutis Kremeris, matęs ir šilto ir šalto, ir na, pasistumdys jis ten prie linijos be kalbų, čia perdavimas Jurašiui ir dar vienas įkūkštosios metimas. 22-21, kas labiausiai turėtų neraminti dabar Dragūną, kad šviesos polimas veikia. Šviesos polimas veikia ir jis yra universalus. Kraštas, tolimesni metimai, linija. Drasko, kol kas Dragūno gynyba šviesa pastarosiamis minutėmis. Amžinai tai nesitesko gero ir šviesa čia neturėtų turėti tokių iliuzijų. Tačiau bent jau pastaruoju metu kol kas Dragūnas neperpranta šviesos polimą, net ir pozicinėme polime, kuriame, kaip ir kalbėjome šiandien kartą, šviesa tikrai nėra super galinga ir tikrai nesijaučia geriausiai. A, čia Simėnas lygina rezultatą. 22-22, 4-2. Švieslintę pažiūrėsim, kam jie atneš sėkmę, o galbūt sėkmės negaus nei vieno komandą, galbūt lygas, aš čia Valdas Drabavičius, ne. Įspūdingas šuolis, be abejo, su tokiu šuoliu visi vartai atsidaro, galima atakuoti ir tolimą pusę, ir artimą. Vartininkui ragus galima įstatyti, taip sakant, mesti virš galvos tarp rankų ir... O opcijų daug ir Valdas Drabavičius šiandien iš savo krašto sumetė berods viską. 23-22 šviesa priekyje, Cibulskis vėl žaidime, prie jo Ramūnis ir Asakevičius. Dviesa, prilipę, be abejo, turi būti kažkur laisvo, akivaizdu. Gera gynyba, puiki Ramūnė gynyba ir kaip džiaugias komandos draugai, kad šį kartą be baudinių apsiginta prieš Cibulskį. O dabar baudinys, kiek pavėlavo vilniečiai. Čia dar ant grindų yra Sakevičius, keliasi, panašu, kad galės tęs žaidimą. O minutės pertraukėlės, prašo Artūras Juškienas, taip, Artūras Juškienas prašo minutės, ne, atsiprašau, ne. Prašo geltonos kortelės rungtynių inspektorius Tadas Jansonas ir jis skiriam Artūrui Juškienui. Pasirodė, kad prašo minutės pertraukėlės, Artūras Juškienas turėdamas rankoje būtent tą lentelę. Ne, apsiaisime be pertraukėlės, Karlis Bliuvas prieš Edmundą Pelė. Ar nėra? Ir nėra, pagaliau šviesa apsigina, panašu, kad lėdė kamuolį Edmundas Pelėda. Apsigina be šanso kartuoti metimą. Štai taip, trečiasis netikslus Karlio Bliuvo metimas šiandien, priminsiu prieš tai, ir 7 rungtynės, iš 23, 22 šūviai buvo tikslus. Aš tai tau ir šviesa. Sunku, be abejo, sunku, kietas lieštas yra Vilniaus šviesa ir čia gražiai vystosi ataka ir dar vienas įvartis Artūras Švilpa, o jeigu neklystų, jo vidas Jurašius ten atliko pasaulinio lygą perdavimą, bet dar vienas baudinys. Rasakevičius rodo, kad baudinio neturėtų būti, nes buvo žingsniai, tiesiog turėtų būti paprasta bauda, Tomas Bernatavičius irgi ginčias.
Na, pripažinkim taip, jeigu pažiūrėsime 7 metrų statistiką, jie atrodys baisiai, berods 8-0 su Dragūno naudai, tačiau ir vėl Edmundas Pelėda puikus, ir vėl Edmundas Pelėda puikus. Tačiau grįžkim per 7 metrų statistikos, tai nereiškia, kad teisėjai švilpė vieną ar kitą pusę, tai reiškia paprasčiausiai, kad viena komanda yra aktyvesnė prie linijos, o kita tiesiog daro daugiau klaidų, o Edmundas Pelėda daro stebuklus. Edmundas Pelėda pastaruoju metu daro stebuklus. Taigi paprasčiausiai tenka pripažinti, kad klaipėdiečiai išnaudoja savo greitį, savo jėgą prie linijos, savo technišką žaidimą ir susikuria tas progas, po kurių gauna tos 7 metrų baudinius. Tuo metu prie savųjų vartų tokių klaidų nedaro ir vilniečiam tų baudinių nedavanoja. Ir aš ten didelio kriminalo tose baudiniuose tikrai neižvelgčiau. Psichologiškai taip gal ir veikia, aš viesą sutinku. Psichologiškai sunkoka. Tačiau bendrai paėmus, kaip ir skau, ten didelio kriminalo bent jau aš nematau. Ir čia klysta vilniečiai Tomas Bernatavičius galėjo pagriebtą kamuolį ir būti išbėgęs na, į tuščią aerodromą tiesiai prieš klaipėdiečių vartus. Na, čia Dragūnas atsilieka 24-22 ir lieka kiek daugiau nei 10 minučių. Beje, ten didelį vaidmenį gynyboje atliko Gintaras Sibulskis. Ne, jo nebuvo aikštė, kaip ir matėte, tačiau labai daug patarimų dalino nuo atsarginių žaidėjų solelio, galbūt ne tiek tų patarimų, kaip reikia gintis, tačiau būtent ramino, liepė susikaupti ir atliko tą kapitono funkciją. Čia minutės pertraukėlė, kurios prašo klaipėdiečiai. Sportinė apranga sutverta iššūkiams. Adikopas siekiantiems palikti savo žymę. Gerokai susibavusi šios rungtynės, kai kurių pabaigos lieka daugiau nei 10 minučių, 24-22. Priekyje šviesa, ilgai, tam pusantro kėlinio, vyjasi savo varžovus. Ta, pirmiausiai neleido toli pabėgti, be abejo tai svarbu. Po to pasivijo, gera buvo ta antro kėlinio vidurio atkarpa ir įsiveržė jie į priekį. Na, turi, nesakyčiau, kad saugia, nesakyčiau, kad solidžia, tačiau turi persvarą. Ir be abejo, tai yra tie du įvarčiai yra tai, ką galima kabintis, net ir likus 10 minučių. Kitas dalykas, ką svarbu įvertinti, tai šviesa užsivedus. Šviesa užsivedus ir čia Lukas Simėnas, galbūt šiptos ir sėkmė. Šviesa užsivedus ir primena tą šviesą, kuri na, prieš keletą metų ten buvo didžiulė grėsmė visiems lygos žaidėjams, lygos klubams šešalinimas. Simėnui berods trečias šalinimas Simėnui, ar tai neturėtų būti raudona kartelė? Taip, Lukas Simėnas raudona kartelė. Šalinimas šikštės, vėlgi, paprasta raudona kartelė už tris šalinimus, taigi nieko čia papildomo nenutinka. Tiesiog jis nebegalės stebėti rungtynių nuo atsarginių žaidėjų solelio. Vilniečiai vėl daugumoje, grįžtų prieš visos emocinio lygio. Na, kai šviesa užsiveda, taip kaip šiose rungtynėse, kai liejas tokios emocijos, na, sunku tada sustabdyti šviesą. Tuomet jie bėga, tuomet jie meta, tuomet jiems sekasi, tuomet jie tiki, kad gali. Tuomet jie yra be galo pavojingi. Drabavičius, čia tiek nedaug trūko. Tiek nedaug. Šansas Dragūnui išlyginti rezultatą, vėlgi ekipa, kuri mačiusi ir šilto, ir šalto, ir manau, ir prie minus 5 liekus kiek laiko dar nepanikuotų ir žaistų. O dabargi viso labo minus 1 ir patirtis, kurią turi dragūniečiai, leidžia man daryti prielaidą, kad jie bus šaltesniais nervais rungtynių pabaigoje. Ir jeigu išlaikys, na, sakykime, tai bus stabilesni. Čia baudinys. Bus stabilesni klaipėdiečiai ir jeigu šviesa steptels, manau, kad rungtynės ir jų kontrolę perims Dragūnas.
O čia Žanas Gabrielis Virbauskas, rungtynių pradžioje kalbėjom, kad tai viena iš opcijų, kas gali atakuoti Vilniečių vartus nuo 7 metrų žymos. Šiemet, beje, iš dviejų baudinių nei vieno. Ir, na, įdomus vėlgi statistinis faktas. Su dviem mestais 7 metrų baudinys Žanas Gabrielis Virbauskas yra antras žaidėjas Dragūno ekipoje pagal tai, kaip dažnai mesdavo baudinys. Na, štai toks. Gudrus metimas, gal labiau ir psichologinis, vis tik tai pripažinkime, reikėjo čia to įvarčio Dragūno, jeigu dar tokio, na, išžuvaus įvarčio. Be abejo, komanda užsiveda, galbūt ir varžovo moralė kiek numušama. Lygų, 24-24. Bernatavičius keliauja atgal jam kamuolys, perdamas prie linijos, Jurašius yra. Yra 25-24, gerai, ten išnaudoja savo jėgos pranašumą. Išsivaduoja nuo priešininko globos ir išsivaduoja į tą gerąją pusę. Tiesiai prieš vartus, įvertinus, kad atakuoja dešinę ranką, pagal sukimas irgi labai teisinga pusė pasirinkta. Tad gerą progą susikuria ją ir išnaudoja. Gintaras Sibulskis susimės už kojas, keitimas. Manau, kad teks kol kas versis be jo klaipėdiečiams. Stropus. Žanas Gabrielis Virbauskas. Netikslus jo šūvis. Vilniečiai pradeda savo išpolį. Bėga, bėga šviesa. Daug perdavimų, ar bus galimybių. Ir tų galimybių yra. Galbūt ir ne pati užtikrinčiausia, galbūt ir galima duoti Vilnių Karolį Antanavičių. Tačiau metimas tikslus. 26-24 šviesa gal priekyje. Visa vėl priekyje ir vėl dviem įvarčiais, vėl kaip įdėčiai besivienčių vaidmenyje. Beje, jų žaidime pasirodo šiandien dar nematytas. Žaidėjas, kalbu be apie Alaną Romeo Aibę. Viena iš ekipos legionierių, čia apsigina šviesa. Stabdyti ar klių šviesai dar nereikėtų. Reikia dar vis bėgti. Dar 7 minutės, dar oi kiek žaisti. Reikia žaisti savo žaidimą. Taip, likus minutei, turint dviejų varčių persvarą, galima pagalvoti apie laiko deginimą. Likus 7, sakyčiau, šia taka, jeigu jinai būtų vykusi prieš 10 minučių, būtų buvęs gerokai greitesnė. Na, bent jau būtų buvę pabandyta ją surėkti greitą. O čia atsiprašau, nors savo varžovo kliuvo netyčia ten alkūnė į veidą. Bernatavičius. Grabavičiai, Vilniečiai spėti apie pasyvų žaidimą. Antanavičius gali jis išvystelti ir iš čia tą ir daro. Čia štai toks metimas ir kokį įvartį pelno Šarūnas Ugenskis. Koks džiaugsmas. Vilniečių veiduose, na, klaipėdiečiai santūresni atakuodami. Tačiau klausimas, kiek jie liktų santūrus, jei pavyktų išlyginti rezultatą. Na, taip, vienas dalykas, kad tu pelnai įvartis ir artėjai prie pergalės, tu emocijų milijardas. Kitas dalykas, kai tu vėjiesi ir tau iš dviejų lieka vienas, iš trijų du, ten noris išlaikyti tą susikaupimą ir išlyginti rezultatą. Grįžta Gintaras Sibulskis, panašu, kad nieko rimtų, ten jiem nenutiko, galės tęsti rungtynes. Vilniečiai turi trijų įvarčių persvarą. Lieka kiek daugiau nei 6 minutės. Stropus. Panašu, kad kairiajame krašte ieškomas spragų nuo Vilniečių. Taip, nuo Vilniečių. Kamuolys palieka aikštę. Lietis, čia kamuolį Drabavičius. Na vėlgi, gynybos prasme tai yra labai geras epizodas. O štai čia klaida ir Virbauskas tą klaidą išnaudoja. Drabavičius pyksta pats ant savęs, kad norėjo ten padėti komandai, norėjo prisijungti, sutankinti gynybą. Ties kita vieta ir labai greitai perskaitė žaidimą klaipėdiečiai, laisvas kraštas, ten Deividui Virbauskui tikrai daug erdvės ir įsibėgėjimui, šuoliai, tad nieko keisto, kad ta situacija išnaudojama. 25-27 priekyje šviesa ir jie su kamuoliu. Vėliau Genskis, atsiprašau, ir bauda fiksuojama ten. Jurašius gal ir kiek ne visai pagal taisyklės ten išsistumdė varžovas, blokavo juos nuo atakuojančio žaidėjo, tad ten slidoka situacija galėjo būti bauda polime, jos nebuvo, o Vilniečiai prašo minutės pertraukėlės. Panašu tam, kad
galėtų aptarti, kaip jie atakuoti tas paskutinėsis mintes, ypač pozicinėme polime, panašu, kad tokių atakų tik daugės. Dabargi, jeigu reiktų teoriniam lygmenyje pasipėlioti, apie ką kalba abiejų ekipų treneriai, Artūras Juškėnas be abejo, manau, kad akcentuos gynybą. Reikia susirinkti kamuolius, reikia apsiginti ir tuomet ieškoti spragų varžovo polime. Šviesa tiesiog įsibėgėjus, dabar reikia stabdyti. Jeigu kalbam apie šviesą, taip, reikia išlaikyti tą tempą, reikia išlaikyti tą greitą, tačiau nori, nenori, rungtynės artėja prie pabaigos, nori, nenori, tu turi persvarą ir psichologiškai sunku bėgti. Galbūt ir diskutuojama, patariam apie tai, kad bėkit, vis tiek bėkit, tai yra mūsų stichija, tai yra mūsų žaidimas ir galbūt laimėkim rungtynės likus dviem minutėm, o ne paskutinė sekundė. Ai, žiūrėsime, kaip čia bus, sunku, tikrai sunku nuspėti, apie ką buvo daugiausia kalbama per traukėlės metu. Labai aukštai pakilusi klaipėdėčių gynybos linija, ko gero, kad ir buvo kalbėta, vilniečių spėti apie pasyvų žaidimą. Ugenskis, žingsniai, ko gero, taip, žingsniai. Sumanimas geras, ten Jurašiui būtų atsvertas didelės erdvės. Liuvas ir metimas tikslus baudos polime nėra, prašo, jis atūra šilpa, tačiau jos nėra. O čia geltona kortelė Maldžiui. Na, taip ir turi būti, tokios įtampos rungtynės, kaipgi be kortelių treneriams. Artūras Juškėnas savo jau sudirbo kiek anksčiau. Ir... Na, čia... Tikras mūšis, 27-26. Ugenskis pabėga ir pelno įvartį vėlgi. Gal kiek ir šypsosi sėkmė. Tačiau mano galva, ta klaipėdiečio aukšta gynyba. Tas aukštas presingas, aukšta linija duoda naudos. Ir tik tai netyčios klaidos leido vilniečiam pilnyčių įvartį. Prieš tai ta gynyba funkcionavo labai neblogai. Šį kartą netrodė, kad būtų ten labai dėlius pragų, tačiau jų vis tik tai Ugenskis rado. Dar viena pertraukėlė, kurias jau dabar prašo Klaipėdos Dragūnas. Taip, trūksta galbūt klaipėdiečiam šiandien šiek tiek ir vartų. Nesakyčiau, kad ten blogai atrodo Maksimas Valivakas. Tiesiog gal norėtųsi tų ekstra atremtų metimų, tų labai sudėtingų metimų atremtų įsivedimo. Gal ir trūksta, pripažinkim, gal ir trūksta to klaipėdiečiam. Edmundas Pelėda pirmame kelnie galbūt ir nedemonstravo super žaidimo antrajame, vienos atkarpos metu tikrai žaidė puikiai. Ir savo dalį prie to, kad komanda išsiverstų priekį tikrai pridėjo. Dragūnas likus maždaug 4-20 sekundžių iki rungtynių pabaigos. Atsilieka dviem įvarčiais ir na, galima čia galvoti ir apie 7 aikštės žaidėją, tačiau na, sakyčiau, kad gal ne šiandien. O gal ir šiandien. Taip, ir būtent dabar. 7 aikštės žaidėjai. 7 aikštės žaidėjai, 2 linijos žaidėjai ir tušti vartai. Tai pirmas dalykas, tušti vartai. Visi šviesos žaidėjai turi tai žinot. Kitas dalykas, gynyba prie linijos. Prieš Cibulskį visų pirma. Butkus taip pat ten pavojingas. Raštas, kas nėra, gražina klaipėdiečiai vartininką, nes fiksuojamas pasyvus žaidimas, Edmundas Pelėda apsigina, Virbauskas ima kamolį, dar kartą Edmundas Pelėda, puikiai Edmundas Pelėda du kart šeilės stabdo Dragūno polimą. Šviesa neskuba, dar 3,5 minutės, šansas iškovoti pergalę prieš Dragūną vis dar gyvas ir pripažinkime šiai minutai pakankamai realus. Antanavičius, Ugenskis. Čia vėl Antanavičiai metimas ir vėl yra. Ir vėl yra 29-26 vilniečiai įsibėgėja. Plius 3, labai greitai atliekamas keitimas. Vėl gynybinio plano šešetas. Čia bauda, prieš tai nebus baudinio. Gynybinio plano šešetas, žaibiškas keitimas. Berods 3 žaidėjai vienu metu keitės ir... Vėl išveikiuotas visos gynybinės pozicijos. Vėl prie Cibulskio du žaidėjai, vėl klaipėdiečiai su 7 aikštės žaidėjais turi ryškų kiekybinį pranašumą. Sakykime taip, pusantro žmogaus prie savęs pritraukia Gintaras Cibulskis, dar pridėkim vieną ir klaipėdiečiai jokio formai turi pusantro žaidėjo daugiau prie vilniečių vartų. Čia baudinys, nereikia čia ginčytis vilniečiams.
Patys tos baudinius susidirba. Galbūt čia ir nevertėjo keltų rankų, tiesiog reikėjo stovėti. Galbūt Edmundas Pelėdų ištraukti, gal ir kontaktas koks būtų įstovinti žaidėją. Ten buvo galimybė, o čia Karolis Bliuvas įvartė į pelną. 29-27 lieka kiek daugiau nei 2 minutės. Iki kelnio pabaigos vėl labai aukštai kyla klaipėdiečiai. Jeigu Vilniečiai taip ir toliau žais, jie bus įspėti apie pasyvų žaidimą. Reikia daugiau judesio. Čia bauda. Reikia tikrai daugiau judesio Vilniečiams, ypač turi įdėti žaidėjai, kurie yra be kamulio. Genskis, netikslus jo perdavimas. Čia klaipėdiečiai skubai greitą polimą pabėgs. Bliuvas, tačiau Edmundas Pelėdas šiandien antrajame kelyje nusiteikė savo komandą atvesti pergalę. Neskuba, niekur Edmundas Pelėda, pusantros minutės ir plius 2 Vilniečiai su kamuoliu. Taip, dabar jau laiko tempimas turi prasmę ir vėlgi įvarčių reikia. Reikia judesio, Genskis bando pabėgti, geras perdavimas į kraštą, švilpa įvartis 30-27 ir manau, kad pergalė ten jau kažkur už durų ir jas atidarinėja ir žengia iš visos rubinę. Dragūnas nuo gero rungtynių laimėti nebegali. Dragūnas gali pabandyti sužaisti lygiosiamis, Vilniečiai gali jas dar pralaimėti, Vilniečiai gali leisti Dragūnui sužaisti lygiosiamis. Tačiau vargu ar taip netiks. Panašu, kad šviesa pasims pergalę šiuose rungtynėse. Maldžius dar turi minties pertraukėlę, ar jos reikia? Manau, kad ne, viskas jau yra aišku. 40 sekundžių lieka iki rungtynių pabaigos, plius 3 šviesa su kamuoliu. Ir, na, tai įneša neįtikėtinai įdomumo į lygą. Taip, turime vienvaldį lyderį Granitą, kuris pralaimėjo tik kartą. Dragūnas jau pralaimėjęs 2 kartus. Paprastai tiek per visą reguliarų sezoną Dragūnas nepralaimėdavo. Valdas Zdrabavičius 31-27. Lieka 20 sekundžių ir puikus šiemet nusimato sezonas. Tas pats Granitas, manau, kad pralaimėjimą reguliariajame sezone dar tikrai patirs. Šviesa kyla beje į trečią netgi poziciją aplenkė ir Kauno Ąžuolą, turi tiek pat jie taškų, tačiau visą laimė tarpusavio rungtynės. Ir čia dar ir netikslus metimas, viskas, šviesa laimi namuose ir pademonstruoja charakterį. Ilgokai vyjasi varžovus, pasyviai aplenkė ir pripažinkime, šiuo metu šviesa svarbiose kovose yra pasiekusi gerą formą. Europos iššūkio taurėje geras žaidimas, Dragūnas įveiktas ir dabar Europa negreitai, tik vasarį, manau, kad šviesa tampa labai galinga jėga Lietuvos rankinėje, kas tikrai neturėtų jų stebinti ir ta jėga pabandys pagerinti savo pozicijas per artimiausias rungtynes ir sekite Lietuvos rankinę lygą, apsilankykite savo miesto komandos rungtynėse, palaikykite juos ir galbūt patekste į tokias rungtynės, kokias patekome šiandien mes. Puikus mačas, puiki kova, dėkojame už tai abiems ekipams. Vytautas Kleinauskas taip pat dėkoju jums už dėmesį. Gerą vakarą ir iki.